Sveiki, štai ir baigėsi 2015 metai. Kai kam jie buvo geri, kai kam prastesni, kai kam visai blogi. O mes pakalbėsime apie tai, kas vyko 2015 metais medijų centrų rinkoje. Ir ką būtent mes pristatėme 2015 metais Lietuvos rinkai. Na ką? Sausio mėnuo 2015 metais pas mus prasidėjo 13 dieną, kai pasiūlėme Hey Media kompanijos grotuvą Hey Media Smart TV Box Q10 Quadrocore. Tai iš tikrųjų grotuvas flagmanas ir jisai tuo metu dirbo su, galėjo pasiūlyti darbą su naujausių failų suspaudimo dekodavimu H265 ir puikiai sutarė su 4K raiškos televizoriais. Nu, šie 15 metai galima skaityti, prasidėjo 4K televizorių era, kai visi pradėjo pirkti 4K televizorius ir rinkoje tiesiog reikėjo kažką pasiūlyti iš medijos centrų, kurie palaikytų 4K raišką. Tai Hey Media Smart TV Box Q10 Quadrocore buvo puikus sprendimas. Tai buvo grotuvas su Android KitKat operacinė sistema. Jisai suteikė puikią galimybę naršyti internete, žaisti kompiuterinius žaidimus, naudotis internetinės radijos ir televizijos privalumais, bendrauti su draugais ir taip toliau. Ir už patrauklę kainą jūs galėjote pradėti savo televizorius funkcionalumą, bet aplinkę Smart TV technologijas. Smart TV technologija yra gan ribota, o čia tiesiog buvo Android media centras, kuris absoliučiai viską apėmė savyje, galėjote instaliuoti Android aplikacijas ir naudotis tuo grotuvu. Taip pat grotuvas turėjo galimybę integruoti kietąjį diską net iki 3 terabaitų talpos. Na ir turėjo taip pat gigabitinį internet tinklą. Kalbu apie tai, kad tai viskas buvo, kadangi praėjo 2015 metai, nors grotuvas ir 2016 metais yra parduodamas, bet tai jau istorija. Tai sausio 13 dieną, 15 metai prasidėjo Medemedijai, pristatant pirmąjį savo 2015 metų grotuvą, tai buvo Hey Media Smart TV Box Q10 Quadrocore. Taip pat mūsų pirkėjams pasiūlėme ir dar vieną Hey Media kompanijos išskirtinio dizaino grotuvą Hey Media Smart TV Box M3 Quadrocore. Šis grotuvas iš esmės niekuo nesiskyrė nuo Q10 Quadrocore, bet neturėjo galimybės integruoti kieto disko į vidų. Taip pat turėjo tokį apvalų dizainą, tai yra grotuvas buvo apvalus, baltos spalvos. Bet jo išskirtinumas buvo tame, kad jis turėjo Bluetooth 4.0 sąsają, taip pat USB 3.0 lizdus. Na, sausio pabaigoje mes Hey Media LT pradėjo prekiaut HDPC sprendimais. Tai pasiūlėme tiesiog surinktus kompiuterius, kuriuos pavadinome Value Pack HD i3, Performance Pack HD i5 ir Hardcore Pack HD i7. Tai tiesiog buvo iš kompiuterių detalių surinkti tam tikri sprendimai, tinkantis HD medžiagos peržiūrai. Kompiuteriai turėjo pakankamai gerą populiarumą, gerai buvo perkami, bet savaime aišku, tai yra kompiuterinė technika. Ir jau 2016 metais šių sprendimų mes jums nesiūlysim, pasiūlysime kitus. Bet tuo metu, 2015 metų sausio pabaigoje, šie grotai buvo kokybės, kainos ir našumo garantija. Bei optimaliausias galios sprendimas norintiems mėgautis Blu-ray diskais. Ir taip pat aukštos raiškos failais, elektronika failais, klausytis muzikos. Šiuose kompiuteriuose grotuvuose buvo integruoti Blu-ray leistuvai. Kaip sakoma, viskas labai puiku ir labai nuostabu. Taip mes žiemą iš tikrųjų ir pabaigėme. 2015 metų pavasaris pas mus prasidėjo kovo mėnesį ir pradėjome prekiauti Realtek šeimos
Media centrų Zapyti Player 4K. Na, Zapyti Player 4K iš tikrųjų pasiūlė labai inovacinius sprendimus, tuo, kad taip pat buvo pasiūlytas kaip ir Android Media centras, mūsų modifikuota Android operacinė sistema. Būtent šitam grotuvui turėjo USB 3 versijos lizdus, galėjo palaikyti SATA diskus į vidų statomus iki 6 netgi terabaitų, turėjo Wi-Fi bevielį tinklą. Na, čia yra prancūzų gamintojų gaminys ir jis pakankamai gerai buvo pas mus pristatytas ir buvo pakankamai gerai parduodamas. Dėja, apie tai dar aišku pasakysiu kitą filmuką, tai yra 2015 metų praradimai, bet šis grotuvas į 2016 metus dėja neatkeliavo. Kompanija dėja bankrutavo ir buvo parduota visiškai kitai kompanijai. Ir koks dabar likimas šių grotuvų yra iš tikrųjų neaišku, palaikymas kažkoks jų dar yra, bet ką darys nauja kompanija su Zapyti vardu ir su Zapyti grotuvais, visiškai kol kas nėra aišku. Ir pavasario pabaigoje, gegužės mėnesį, į Lietuvą sugrįžo Dune HD kompanijos legendinis grotuvas Smart D1. Na, Dune HD Smart D1 pagrindiniai privalumai prieš kitus grotuvus tai buvo galimybė rodyti licencijuotus Blu-ray diskus. Šis grotuvas pilnai atkuria Blu-ray diskų struktūrą iš išorinių ir vidinių kietųjų diskų su Blu-ray valdymo meniu. Tai yra pilnas Blu-ray valdymo meniu su visa animacija, multfilmais, tai yra tiesiog su Bonus View, Bad Life. Tai nebuvo technologija BD Light, kuri dabar naudojama visose grotuvuose. Čia iš senų laikų šitas grotuvas buvo, kaip sakoma, vienas, jis turėjo licenziją būtent Blu-ray disko atvaizdavimo su pilnu valdymo meniu. Todėl Dune HD kompanija tiesiog prieš šio grotuvo mirtį dar 2015 metų gegužės pabaigoje šį grotuvą sugražino mūsų pirkėjams. Taip pat 2016 metais jau šitas grotuvas nebepardavinėjamas. Tuo ir baigėsi iš tikrųjų mūsų pavasaris ir 15 metų vasarą, birželio mėnesį, vėl Zapyti kompanija pristatė kitą grotuvą. Tai buvo Zapyti Player 4K Mini. Tai buvo mažesnis variantas Zapyti Player 4K, tai yra be galimybės integruoti kietąjį diską į vidų. Na, kaip jau minėjau, šitas grotuvas, kadangi kompanija buvo parduota, šitas grotuvas 2016 metais Lietuvoje nebus pardavinėjimas. Taip, jis liko 2015 metų istorijoje. Birželio mėnesį pas mus atsirado kompanijos Cloud Media grotuvas Open Hour Chameleon. Tai buvo, iš principo pasakyčiau, vienas iš pirmųjų 4K grotuvų, kuris turėjo HDMI 2.0 lizdą ir turėjo hybridinę operacinę sistemą. Open Hour Chameleon dėja taip pat neįsilaikė. Jo pardavimai buvo pakankamai prasti ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Ir 2016 metais šio grotuvo taip pat nematysime. Na, Cloud Media tiesiog nutarė šio grotuvo daugiau nebevystyti ir jo gamyba buvo nutraukta. Pats grotuvas tiesiog pozicionuojasi jau į Digital Signy sprendimus, bet Europos rinkai jis jau nebepristatomas. Tai taip pat jau galima sakyti, šis grotuvas tapo 2015 metų legenda, bet tai buvo vienas iš pirmųjų grotuvų, kuris galėjo pasiūlyti HDMI 2.0 lizdą, tai yra visiškai atitinkanti 4K raiškos standartų reikalavimus. Birželio mėnesio pabaigoje mes pristatėme Kodi operacinės sistemos grotuvą SOT ATV. Tai buvo vienintelis media centrų rinkoje prietaisas, kuris išnaudojo visus Kodi sistemos privalumus. Jis buvo sukurtas atsižvelgiant į filmų, serialų ir muzikos fanų pageidavimus. Na, jis tiesiog tai buvo naujas požiūris į pramogą su Kodi sistema. Tai nebuvo tiesiog androidinis grotuvas, tai tiesiog buvo Kodi operacinės
sistemos grotuvas, jūs tiesiog įjungiat grotuvą ir tiesiog esat jau kodį operacinėje sistemoje. Nu, jinai tiesiog modifikuota. Jis grotuvas labai mažas, telpa į ranką, panašus į Apple TV, metalinio korpuso, tikrai puikus grotuvėlis, jis 2016 metais taip pat yra pardavinėjimas, taip kad jo istorija bus tęsiama ir 2016 metais. Na ir 2015 metų birželio mėnesį, taip pat kaip tiesiog, kaip pasakyti, Cloud Media kartu su Open Heart Chameleon, kuris jau nepardavinėjimas, pristatė savo flagmaną. Šiuo metu tai yra taip pat flagmanas, šiuo tais metais jis bus taip pat pardavinėjimas, taip pat Popcorn Mount, va ten grotuva. Tai buvo pirmasis, iš viso pirmasis pasaulyje grotuvas 4K raiškos, kuris buvo pristatytas su Sigma Design procesoriu. Tai ne kažkokie tai androidiniai grotuvai, kurie naudoja pagrindę mobilaus telefono procesorius, o būtent jau grotuvas, kuris naudojo specialiai sukurtą procesorių Sigma Design, kuris dirba tik tai su vaizdu ir garsu ir na, taip pat turėjo taip pat šitas grotuvas turėjo ir androidiniam programom skirtą procesorių, tai yra ARM Cortex A9 procesorių, bei labai įdomu VXP vaizdo apdorojimo procesorių, tai yra daromas upscale'as standartinio vaizdo į Full HD vaizdą. Kaip žinome, visi grotuvai tą upscale'ą daro, bet daugelis grotuvų tą upscale'ą daro programiniu būdu, o būtent šitas grotuvas Popcorn Hound V10 su VXP vaizdo apdorojimo procesoriumi vaizdą upscale'ina procesoriaus lygmenį. Tai tiesiog tai buvo atsižvelgiant į grotuvo technines charakteristikas, 2015 metais tai buvo pats galingiausias 4K Ultra HD media centras. Nes ir procesorius tikrai yra galingas ir, nu, kaip jau sakiau, 2016 metais šis grotuvas taip pat bus pardavinėjimas ir tęs savo istoriją. Taip baigėme vasarą ir ruduo pas mus prasidėjo surliniais lapais, kaip sakoma, krentant. Rugsėjo mėnesį pristatėm Next PC Stick HTPC kompiuterį. Dar papildoma nu, kompiuteris tinkantis būtent HD vaizdui, bet jo privalumai tokie, kad jisai buvo USB rakto dydžio. Tai yra, jis yra mažas, tačiau stebėtinai jisai galingas buvo. Jisai tilpo į delną, jame buvo quad-core Intel Atom procesorius ir Windows 10 operacinė sistema. Turėjo 2 GB operatyvios atminties ir 22 GB vietos įvairioms kompiuteriniams programoms. Galėjo atmėgautis Wi-Fi, Bluetooth funkcijom, galima prijungti išorinius įrenginius per USB. Na, tiesiog tai yra įrenginys, kuris jungiasi tiesiogiai į televizorių ir televizorių turite kompiuterį. Istorijos 2015 metais šitas grotuvas nepabaigė, 2016 metais jis pardavinėjimas toliau sėkmingai. Spalio mėnuo pas mus buvo auksinis. Na, auksiniai lapai ir auksiniai grotuvai prasidėjo. Pristatėm HiMedia Smart TV Box Q8 quad-core grotuvą. Tai irgi HiMedia's gaminys, jo visas korpusas buvo iš aukso, galima pasakyti. Tai kad iš aukso, bet tiesiog spalva auksinė. Šio grotuvo privalumai tame, kad šitas grotuvas buvo kaip atsakas į grotuvą Q3, kuris turėjo 1 GB atminties, o šitas Q8 grotuvas turėjo 2 GB atminties. Na, o kitas grotuvas spalio mėnesį, kuris buvo pristatytas Lietuvos rinkai, tai taip pat HiMedia kompanijos, tai buvo HiMedia Smart TV Box H8 Octa-Core. Tai buvo pirmasis pasaulyje 8 branduolių 4K grotuvas su Android 5.1 Lollipop operacinė sistema. Na, tai buvo 8 branduolių procesorius, kuris dirbo 64 bitų režimu. Jis turėjo HDMI 2.0 versijos lizdą. Tiesiog tai grotuvas, kuris, na, kaip pasakyti, tai yra naujasis
2015 metų lyderis, į kurį būtent pozicionuoja visi Android klasės media centrai. Šis grotuvas taip pat savo istoriją tęsė 2016 metais ir tikiuosi suteiks puikių jums įspūdžių būtent šitą grotuvą įsigijus. Taigi dar kartą pasikartosiu, kad spalio mėnesį mes gavom HiMedia Smart TV Box Cache 8 Octa-Core, kuris padėjo, galima sakyti, naująją kartą Android Media grotuvų šeimoje. Nu ir 2015 metų pabaigoj, gruodžio mėnesį, mes kaip ir užbaigėm gruodžio mėnesį savo visus darbus su kas liečia media centrus, tai pristatėme Lietuvai grotuvą HiMedia Smart TV Box Q1 Quad-Core. Tai pats mažiausias HiMedia šeimos grotuvas, tai yra Q serijos grotuvas, jis taip pat telpa į delną. Jokių išskirtinumų kažkokių nėra, tiesiog tai labai patrauklios kainos grotuvas su milžiniškom galimybėm. Kadangi jisai buvo pristatytas 2015 metų pabaigoje, tai savaime aišku, 2016 metais jisai dar mums parodys, ką sugeba ir pratęs savo istoriją. 2016 metais. Taigi, štai ir užbaigsiu savo pasakojimą apie 2015 metų atradimus. Šiuo metu 2016 metais žiūrėsime, kokius grotuvus pristatysime jums, galbūt geresnius, naujesnius, ir galbūt šitas filmukas po vienerių metų atrodys jums tiesiog juokingas, jūs sakysite, vaje, kokios senienos buvo 2015 metais. Kągi, ačiū už dėmesį, iki kito susitikimo.